Prastos mūsų rungtynės, tikriausiai abiejose aikštelės pusėse, apie polimą kalbant, tai žinoma, akis bado prarasti kamuoliai, ypač kai turim patyrusių gynėjų, turėtume geriau išspręsti tas situacijas, ypač pabaigoje turėjome sukurti geresnę ataką po taimauto, o kas labiau neramina, tai žinoma gynyba, nes nejaučiu, kad turime kažką tokią gerą gynybinę įtampą, kad galėtume suvaldyti, nes praktiškai nieko netimėm iš Nevėžio. Ir 2% per aukštį, ir 3% per aukštį nesuvaldėme, nesustojome taip, kaip būtų įmanoma, kaip reikėtų geram krepšinėje. Ir ypač skaudžios, aišku, tos paskutinės dvi atakos, kur prie +5 pasileidė 2 tritaškius, čia yra pagrindinė taisyklė visam krepšinėje, neprasileisti tritaškių. Galų gale įmes 2 tritaškį, dar gali gyventi. Atrodo, gana ramios rungtynės buvo, regis +8, likus kelioms minutėms, kodėl nepavyko nulaužti rungtynio ir kas būtent atsitiko? Man nesijautė ramios rungtynės, nes niekada nekontroliavome taip gerai, kad jausis užtikrinti, ypač dėl to, kad nemačiau gynybinių stopų. Nebuvo tokių gerų gynybinių stopų ir tai reikia ištaisyti. Ta paskutinė varžovo ataka, kai pataikė 3-tašką, ten buvo nemažai emocijų. Dėl ko tas klausimas, ar ten žingsniai galėjo būti ar kažkas? Ten buvo chaotiška ataka, išmuštas kamuolys, paspirtas, vėl pagautas, rekošetas. Čia nieko nepadarysi, yra krepšinis. Šitą ataką uždengti buvo labai sunku, nes nesuspėjome sustoti į gynybą, neturėjom geros atakos, buvo atšokęs kamuolys, greitas perėjimas. Dėl šito nieko nepadarysi, taip gali atsitikti. Mane labai skaudino prieš tai praleistas 3-tašis, kur jiems tikrai reikia gelbėtis 3-taškiais, nes pralaiminėjo 2 atakom realiai ir prasileidoma šitą skaudų. Tas buvo man skaudesnis. Per pirmą pusę nemetėt ne vienos baudos, kas tai lemia, ar varžovų gynyba, ar jūs nebuvot labai agresyvus? Na, tai kalbam apie tai dažnai, kad jeigu nori turėti sveiką polimą, turime 20-25 baudas, antroj pusėj mes jas išsimetėm, bet pirmoj pusėj pakankamai gerai pataikėm ir tikriausiai nebuvom pakankamai agresyvus, kad išprovokuotos pražangas. Kiek pasiteisino jūsų spaudimas, nes dažnai jį taikėt ir kodėl taikėt ir atrodo, kad tikrai pasiteisino, nes varžovai ėmė klysti, prarasdavo kamuolius ir galėjo lengvus taškus rinkti. Nu, ir vienas dalykas, tai norisi atimti tą kamuolį, bet kitas dalykas norisi, kad kraujas užvirtų, kad būtų ta gynybinė įtampa, kaip aš vadinu. Ir tas spaudimas kartais padeda tai išprovokuoti. Taikėm jį kiek galėjom, bet kadangi metė mažai baudų, tai mažai ir tų spaudimų buvo. Kalbant apie jūsų amerikiečius, vėl atrodo gana solidžios rungtynės ir Evanso, ir Elstono, ir Hamiltono. Kaip vertinat jų pasirodymą ir kiek jie yra su tais atvirais kontraktais, atviromis sutartimis, ar jie liks iki sezono pabaigos? Spręsim, žiūrėsim. Jie dirba, manau, kad jie gali daug geriau. Manau, kad jie vis dar tik tais įeidinėja į formą. Manau, kad jie tik tais gerins savo žaidimą. O kurie liks, paskelbsime vėliau. Apie Berzinį kalbėjot, kad tai yra vienintelės jo rungtynės. Šiandien kaip vertinat jo pasirodymą ir kokio žaidėjo norėtumėt į jo vietą, kokio ieškosit? Taip, Kaspars mums padėjo, įmetė porą tritaškių, padėjo mums su rotacija. Gaila, kad jis išvyksta. Kokio žaidėjo ieškosim, vis dar yra atviras klausimas. Turime kelis kandidatus, spręsime su klubu. Treneri, labai toks skaudus pralaimėjimas sezono pradžia. Kiek gali tai turėti įtakos, ar kaip tik bus, na, akstinas komandai stengtis toliau, ar na, psichologinis toks lūžis, sunkus gali būti momentas? Na, žinoma, labai nemalonu pralaimėti abi 2 pirmas rungtynės namuose, ypač tokiais mažais skirtumais, bet yra tik vienas kelias, tai turi užgrūdinti. Labas vakaras, aišku, pirmiausia, džiaugiamės labai pasiekę pergalę, tai yra sezonė pirmoji ir ta tokia psichologinė našta būna, kad greičiau pasiektą pirmą pergalę, tai tokios banguojančios rungtynės ir turbūt 4. kėlinys, kai praleidom 15 taškų. Visi kiti kėliniai tikrai buvo gynybai prasti. Pirmam kėlinį paleidom Marčių Gecevičių, 3 tritaškius ir pakankamai laisvas metė, kur nu, atrodo tikrai negali niekur nuo jo nei rizikuoti, nei padėti. Mes prasileidom ten, tada pradėjom pick and roll gynyboj prastai gintis, leidom tada ir iš pokrepšio, ir iš toli, ir viens prieš vieną. Labai neradom ritmo gynyboj ir 4. kėlinį gal tas momentas buvo, kur
Nu, nepavyko Utenai nulaužti galutinai mūsų, ten, kai ten tie 7-8 taškai laikėsi, keli taiklus tritaškiai ir automatiškai atsiranda vieno metimo rungtynės. Ir faktas, kad sėkmės faktorius, fantastinis Artūro metimas gale padėjo iškovoti pergalę, dėl to tikrai labai džiaugiamės. Ar ta paskutinė ataka, tai visiška improvizacija, kažkiek, na, tokiu momentu sakėt, kad reikėtų Artūro imtis iniciatyvą? Ne, jisai yra mūsų žaidėjas, jis turi patirties, žino, tiek metų, nesvarbu, kad ten tų minučių labai daug negavo ASBA lygui, bet vis tiek, tai trynėsi tam lygiai, vadinkim taip, tai jisai šiandien Marius geras rungtynės turėjo, ar jisai, ar Marius, aišku, Bredas buvo išsibaudavęs, tai vienas iš gynėjų, bet kokiu atveju turėtų laikyti kamuolį. Nu, Paulius mūsų kapitonas, bet nesinorėtų, kad per aikštelę persivarytų kamuolį ir mestų toj situacijai. Tai čia tikrai toksai gavosi daugiau iš geras Artūro sprendimas agresyvinti. Šiandien strigot prieš varžovo spaudimą, kiek tai buvo netikėta, ar laukė to ir kokia ten situacija? Tikėta. Ir jie spaudė ir su Rytų rungtynėse, ir mus spaudė Vilkai namie. Ir atrodo ir pasiruošėm, ir atrodo viskas gerai per treniruotės, bet kai yra rezultatas toksai, yra įtampa, priemam tikrai po vieną žaidėją vis kažkur tai tą perdavimą, ne ten pažiūrim į tą žmogų, tai reikės ant šito padirbėti tikrai, nes tai gali būti pakankamai didelė liga. Lambrektą buvot išleidęs pirmoje pusėje vienu metu ir gana greitai pasodinot, ir Davisonui turėjot priekaištų dėl gynybos vienu metu irgi pasodinot, kiek reikės jiems laiko įsivažiuoti, nes Lambrektui pirmas legionierių sezonas, o Davisonui apskritai pirmas kaip profesionalo. Žinot, čia nuo jų priklauso, kaip greitai ims informaciją. Dabar gal šiek tiek tas yra pristojęs tas tobulėjimas, nes tikrai gavo daug informacijos nuo pat sezono pradžios, nuo pasirengimo pradžios. Tai aš suprantu, kad nėra tiek taip greitai suvirškinama ta visa informacija, ir jeigu vat, dabar be ramybės tokioj ramesniai būsenoj paklausit Bredo apie Gecevičius, pasakys stipriasias pusės metimas, off the screen, įimas nuo užtvaros ir tas kamulio pratraukimas. Ir jis tą prieš rungtynę žinojo, bet vis tiek jį pagavo ant to. Tai aišku, čia ir Gecevičiaus aukštas lygis pamatyti tą klaidą gynybui, bet sakau, aš tikiu, kad kuo greičiau, čia mūsų darbas, kuo greičiau juos įvesti į tas rogės. Per pirmą pusę Utena nemetė ne vienos baudos, čia jūsų gynybos nuopelnas ar varžovai? Taip, mūsų blogos gynybos nuopelnas, nes mes praleidom 47 taškus ir prasižengėm 6 kartus, iš jų 2 polime, tai mes padarėm 4 pražangas gynybui, tai tikrai mes tą akcentavom rubiniai, nu tikrai negali laimėti rungtynių ar išvyko ar namie, padarydamas tik 4 pražangas, neleisdamas varžovom mes, bet leidė 47 taškus į mes. Tai tikrai buvo prasta gynyba ir trečiam kelinį negaliu sakyti, kad pasikeitė į gerą. Mes gavom greit 2-3 pražangas iš agresyvumo, paskui gavom kelias, kur nereikia bonusų situacijai, bet ketvirtas kelinys, vienintelis tas kelinys, kur gynyboje tikrai kantriai dirbom, neleidom kažkokių tai lengvų rast metimų. Tai buvo ir sunkių, ir su pražanga, ir taip toliau, bet ketvirtas kelinys apsitvarkė. Esat jauna komanda ir kiek tokia pergalė, kaip galima sakyti, pralaimėtas rungtynes laimėt, kiek psichologiškai gali pridėti komandai naudos? Tai svarbu kiekvieną pergalę, žinot, čia tos pergalės, jos nesimėto ir žiūri į turnyrinę lentelę, žiūri komandas į sudėtis, į biudžetus, tu supranti, kad nu, niekam čia nėra lengvų rungtynių, rodo tie pirmi turai, kad tas BCF LKL jubilėjinis sezonas tikrai yra rimtas ir išskirtinis, tai kaip sakoma, reikia džiaugtis, bet mes šeštadienį vėl žaidžiam Jonavoj, tai jeigu per daug pasidžiaugsi, gali nusivilti. Tai bandysim dabar viską, kuo įmanoma geriau ir greičiau atsistatyti, kad šeštadienį mes turim kovą Jonavoj. Kokias mintis apie Jonavą laukia? Dervis turbūt? Nežinau, ne apie Jonavą negalvojom, tikrai iki šių rungtynių nėra kada. Negali galvoti apie sekantį varžovą, nes sužaidė šitų rungtynių, tai šiandieną jau prasidės vakare, manau, žiūrėjimas šiek tiek Jonavos ir ten viena akim, aišku, ir vakar jų rungtynės matėm atrankinės tas, tai bet tikrai jam dar nebuvo ruoštas, žaidėm iki sezoninėse rungtynėse, bet ten buvo šiek tiek kita komanda. Dabar pasikeitus, pasipildžius, tai manau, kad laukia rimtas mūšis.